Kai kojos nešala, tai ir galva veikia, sako sostinės krepšinio mokyklos treneris Algirdas Milonas. Jo auklėtiniai 13-mečiai pastaruosius du sezonus triumfavo aukščiausioje Lietuvos moksleivių krepšinio lygoje. Jaunieji čempionai paruošė rinktiniai dovanų. Mezgam visą vasarą. Taigi viskas gerai yra. Valančiūnui, Kuzminskui, Gudaičiui, Mačiuliui turim. Treneriu Adomaičiui irgi yra. Savo porą gaus ir prieš pat čempionatą traumą patyrės žaidėjas. Liko paskutinės tokios mažytės Lekavičiai. Kojinės jau įsiustos į Tel Avivą. Tiesa, ten kaitina 30 laipsnių karštis. Tad vilnonės kojinės pravers žiemą. Tai mūsų dovana Lietuvos rinktinė. Esu už Lietuvą! Beveik kartu su Europos vyrų krepšinio čempionatu prasidėjo sezonas ir būsimųjų žvaigždžių kalvėse, krepšinio mokyklose. Po vasaros atostogų į salę susirinkę 14-mečiai, savo amžiaus kategorijoje, taip pat Lietuvos moksleivių čempionai, po treniruočių akylai seka rinktinės kovas Tel Avive. Vis laik nervuojas į tašką, jeigu žaidžia ypač. Pačioj pradžioj dar viskas gerai, bet ant galo jau pradedi nervintis jau. Greičiau! Jaunuoliai turi savo idealus, ryškėja du favoritai. Jonu Valančiūnu, vis dėlto jo žaidimas po krepšių, galingi dėjimai ir viskas kitas, kuo jis pasižymė. Kuzminskas man labai patinka. Kodėl? Labai užsivedęs, jis būna dažniausiai labai pataiko tritaškius, atletiškas, gali kilti, dėti, viską daro absoliučiai. Kuzminskas, manai mėgstu, žiauriai patinka, tai vat ir lygiuosi jį. Kodėl taip patinka? Daug deda, aukštas šuolis ir metimai iš trijų taškų zonos geri, taip ranka gero turi, tai vat. Nesunku nuspėti, kuris žaidėjas labiausiai patinka metro 90-14-mečiui Gyčiui. Valančiūnai, jis stiprus ir gerai žaidžia po kašiais, kovoja kamuolis, gerai žaidžia. Kai kurie iš jų augančių Valančiūnų ir Kuzminskų jau žaidžia savo amžiaus rinktinėje. Visi turi tą patį tikslą, kada nors žaisti vyrų rinktinėje. Norisi žaisti už Lietuvą, norisi atstovauti Lietuvai. Tai vat, būtų įdomu, kad tėvai žiūrėtų, kad seneliai žiūrėtų viskas, kad būtų taip. Ir po to grįžti namo ir sako, o žiūrėk, mačiau tave per televizorių, viskas faina. Kad tave visi pastebėtų, matytų, nes dabar dirbi nuo šių jaunystės dienų, stengiasi patekti ir kai tu jau pateksi, tave visi pastebės, matys. Ir bus iškylęs. Krepšinio mokyklos auklėtiniams vakarykštės rungtynės su italais paliko gerą įspūdį. Ypač netikėtai sublizgėjo Sadas Iškevičius. Vakar tikrai jie parodė charakterį, kad tikrai gali kautis jie ir puikiai gali nugalėti ir tuos pačius italus ir prancūzus. Ir kokią vietą prognozuoja? Tai kaip visą laiką, kiekvienas lietuvis pasakytų pirmą vietą. Kitaip aš neįsivaizduoju Lietuvos rinktynės. Aukščiau šok, Lukai, aukščiau šok. Šių paauglių treneris Mindaugas Noreika seka ne tik savo auklėtinius, bet įvairaus amžiaus moksleivių pasiekimus. Ir dėl krepšinio ateities turi gerų žinių. Tikrai turime, tikrai auginame, tikrai dirbame. Ir manau, turėsime dar kurį laiką ir ilgą laiką dar už ką sirgti ir ko tikėti ir kas mums medalius dar laimės. Ano trenerio vykstantis Europos čempionatas, kaip ir pasaulio čempionatas ar olimpinės žaidynės, kur žaidžia mūsų rinktinė, jaunuolius dar labiau motyvuoja stengtis. Važiuojam su užbaigimu nuo dviejų kojų. Važiuojam. Eglė Račkauskaitė, Dimitrijus Monastireckis, Vilnius.